Pietų pertrauką šiandien turim ypatingų svečių. Mesijus mūsų studijoje. Hala. Hala. Eterija, Mesijus, Eterija. Sveiki. Kaip gyvai? Puikiai. Tau vasara yra tas momentas, kai ir labai darbymetis prasideda? Ar ne? Ne, man darbymetis niekada neprasideda, niekada ir nesibaigia. Bet turi kažkada atostogų išeiti, ar turi tokį momentą, kai galvoji, kad nu va, dabar tai jau galiu išeiti atostogų bent savaitėj? Aš esu ta nauja žmonių rūšis, freelanceris. Tai, ai, kaip susigalvoju, taip ir kada noriu atostogų, tada jas ir pasidarau. Klausyk, kada atsirado muzika tavo gyvenime? Nes atrodo, kad Mesijus jau yra taip ilgai girdimas vardas Lietuvos padangėje. Kada žmonės sužinojo apie tą Mesijų? Ir kaip buvo ta pradžia tavo karjeros pačios? Na, tai kokiais 2014 galbūt galima būtų datuoti, tada vyko pirmieji įrašai, tiesa, dar pradžioje jie vykdavo ne profesionaliuose garso įrašų studijose, o vykdavo daugiabučių mėgamuosiuose pas draugus. Bet irgi veikdavo, vis tiek susitatai saugai. O lysdavo tai tą spintą, ar tiesiog taip random? Žinau, kad kai kurie žmonės sako, kad akustika geriau, galima lysti į spintą ir tada geresnė akustika būna. Galima prisidaryti. Tuo metu dar nereikėjo, tos visos kokybės nebandėm išlaužinėti. O kadangi augau Lazdynuose, tai labai greitai radau kelią iki Porno Sound įrašų studijos, kurioje tuo metu ir sindikatas įsirašinėjo, tai labai greitas šuolis nuo verbatim mikrofono už 20 litų iki profesionalios garso įrašų studijos buvo staigus šuolis. Ei, bet nebuvo baisu, kai ateiti tą pačią studiją, kur J&J sindikatas, nes jie tais laikais jau buvo tokie visai žinomi, atrodo, lyg yra. Buvo, tai na... Taip, darė įspūdį toks staigus persiorientavimas nuo namų įrašų, bet na taip, visai tada kažkaip ir šoviau greitai, na, žinomumo prasme, nes buvo vienas repo forumas tuo metu Lietuvoje, tai labai buvo aiški vieta, kur vieniem kitus paklausyti ir įvertinti. Nes aš, man kažkaip atrodo per visus metus ir tokiai išlaikai labai išskirtinį savo stilių. Nes atrodo, J&J sindikatas turi savo, žinai, Lilas turi savo, Medmanis kokie turi savo. Visi jūs tu irgi turi labai visiškai savo stilių, kuris yra šiek tiek skiriasi. Aš netgi tokį pavyzdį noriu parodyti, čia yra Pakartot LT, radau hip-hopo battle atrankos rinkinys. Tai yra 2010 metų įrašai, kaip aš įsivaizduoju, čia buvo hip-hopo battlai ir čia atrankos juos. Ir čia bus tokie minutiniai įrašai, kuriuos patys galite perklausyti Pakartot.lt. Galiu užsidėti ausines dabar? Ausines aš užsidedu. Ir čia yra, nu, pradžiai pagrosim Lilo įrašą ir kaip jisai vat skambėjo. 2010 metai. Skambina, klausau. Žvalu šį kar nepagiriotas. Plaukai ataugia ir šipsos kaip jopta idiotas. Girčiu nedrasiai, Lilai ruoškis. Aš pasiruošęs, metu skambėjo priminimas noškės. Tampiau štangą, vakarais bėgiau krosus. Maitinausi. Nu, vat galima tikrai suprasti, kad tikrai atpažįstamas balsas. Dabar šiek tiek palyginimui turiu Mesijaus įrašą irgi 2010 metų iš to pačio hip-hopo battle atrankų. Repo drama, prologas. Pakvimpa prakaitų, kedų trinamų į grindinį gumą ir voktais bytais. Uždanga pakyla, o tenais... Mes dėja toliau negalim gruoti, nes ten man atrodo, kad vienoje vietoje yra kažkas panašus į keiksmažodį, tai man atrodo, kad kalbos komisija po to nelabai supras bairio mūsų. Ai. Bet esmė yra tame, jūsų skiriai labai, jūsų stiliai labai stipriai skiriasi ir kažkaip tau pavyko išlaikyti visą tą savo karjerą, tą vieną tokį išskirtinumą. Ar nesinorėjo nuo jo, tarkim, pabėgti ar kažkokį naujo išbandyti, nežinau, to pačio elektroninės skambėse. Nes daugelis kažkaip perina prie vienokio ir repo tas pats New Wave'as dabar, kaip žinai, iš vakarų ateina ten tie visi ASAP rockiai. Tu vis tiek likai prie savo, kodėl? Na, tas mano dalykas yra nuolatos kintantis, tas mano žanras, tai man, na, lygiai taip pat kaip vengiu kažkokių klišė iš praeities, lygiai taip pat vengiu ir klišė iš dabarties, tai nesinori nieko dubliuoti ir nepasiduoti madoms, bet, nu, aišku, kažkokios tendencijos atsispindi visą laiką kūryboje, bet norisi būti aukščiau viso to ir kažkokio ieškoti naujų skambesių ir ieškoti unikalesnių ir klausytojų tuo pačiu. Eilėraščių deklamavimas. Čia, man atrodo, dar vienas dalykas, kuris tau yra labai artimas. Kaip tau kilo, nes buvo slemas, bros, tokie dalykai kaip, ir tu tenai tau puikiausiai eilėraščius deklamodavai. Aš norėjau paklausti, tau mokyklai šiaip gerai sekėsi visi šitie reikalai? Ar būdai tas, kur galėdavo eiti į sceną, į aktų salę ir prieš visą mokyklą deklamuoti eilėraščius? Neblogai sekėsi, bet nu ką, čia tas eilėrašiai, ne eilėrašiai, čia kaip pavadinsi, bet šiaip ar taip.
Jeigu skaitai tekstą be ritmo, be muzikos, tai iš tiesų galima sakyti, kad tai yra repas, kurio teksto kažkas iš tiesų klauso. Okay. O kalbant apie patį tą visą, nu gerai, muzikos stilius suprantama, tas ta pati galima sakyti vas ne poezija, bet ar niekada neįsivaizduotum save, tarkim, kokiu nors kitu žmogum, didžėjum arba rokeriu? Visi jūs galėtų būti punk roko bandė? Laisvai galėtų būti, aš turėjau visokių periodų, labai įvairių žandrų. Išgyvenau ir iš tiesų vienu metu grojau su gyva grupe ir kartais tai tikrai supanašėdavo į punk roką. Neiktų savo. Kaip taip. Turėjo skambėti jūsų pankrokas? Bet čia tas buvo tas pankinis, kurį kratydavot plaukus, ar ne? Ne, nu vėlgi mes nebandėm kurti pankroko, bet galima buvo, nu iš tiesų ir keletas pankelių buvo tuometinėme sastate, tai na, visokių periodų turėjau. Tai niekuo, taip sakant, vis... Kitų muzikos stilių nebijai? Jo, nebijau, visą laiką galiu nustebinti dar. Kalbant apie tavo naują projektą Vilniaus energija, kaip jisai gimė? Kaip jūs suėjote kartu ir kodėl būtent Vilniaus energija? Suėjome, tai susitikome su Adu vienoje scenoje, jis grojo su savo grupe Sheep Got Waxed, aš grojau vienas pats. Ir pasikalbėjome po koncerto ir tas dialogas tęsiasi jau trečius metus. O Vilniaus energija, tai tiesiog naujas sąstatas, iki tol grojom su Mumpauzenu, su Adu lindėdavom studijai paraleliai ir na, sugalvojau, kad gera proga naujam sąstatui duoti naują vardą ir galima jį tiesiog sugalvoti, tai būtų gal įdomu, bet žymiai įdomiau yra perimti pavadinimą iš didžiausios energetikos korporacijos. Iš karto koksai promo didesnis gaunasi. Jo, daug įdomiau tai. Mes dar su Masijom grįšim į eterį, po trumpos muzikinės pertraukos pašnekėsim apie artėjantį koncą, apie jo kūrybą ir aišku, sužaisim patį neteisingiausią žaidimą pasaulyje. Šiandien pietų pertrauką bendravom su Masijom ir atėjo laikas pačiam neteisingiausiam žaidimui pasaulyje. Masiju. Aš tau uždavinėsiu klausimus ir kiekvieną mano klausimą reikės atsakyti neteisingai. Tai pavyzdžiui, sakysiu, įvardink vieną daržovę, galėsi sakyti obolys, įvardink vieną, tarkim, krepšininką, galėsi sakyti Mesijus arba Andrius Mamontovas. Ir esmė, kad kiekvieną mano klausimą reikės atsakyti neteisingai ir per 30 sekundžių pažiūrėsim, kiek surinksi daugiausiai taškų. Kaip tau atrodo, kaip pasiseks? Na, pažiūrėsim. Šiaip gerai. Sunku prognozuoti. Bet gerai tau sekasi, kai būna tokia stressful situation, žinai, kai būna kažkoks laikas, timeris, reikia kažką greitai padaryti. Tai man turbūt jau reikia neteisingai sakyti. Ne, man buvo siaubingai pasiseks. Ne, nu gerai, dabar pradedam. Visiais ir pas neteisingiausias žaidimas pasaulyje. 1, 2, 3, važiuojam. Lietuvos sostinė. Klaipėda. Įvardink vieną lietuvių patiekalą. Pizza. Su kuo reikia kirptis plaukus? Su plaktukais. Ką reikia daryti, kad papultų į avariją? Reikia įsėsti į moliūgą. 2 plus 2. 7. Lietuvos prezidentė. Valdas. Vardink vieną Mamontovo dainą. Mamontovo daina. Braškės. Aš taip galvoju, ar dvaidinsis Mamontovo daina. Visai neblogai, viskas sudėjus, tai iš viso 7 taškai. Tai nėra pas aukščiausias rezultatas, bet tikrai visai neblogai padaryta. Klausyk, kalbant apie tavo ateinančius koncus, jau rytoj vasaros terasai, ką žmonės ten pamatys? Aš įsivaizduoju, jie išgirs daug gablų, kurio šiaip nelabai galima išgirsti kažkur medijoje. Būtent mūsų išleidome su Vilniaus energija albumą lapkričio mėnesį ir jis dabar sklinda kaip dark webas kažkokiais povandeniniais kanalais. Bitcoinais galima nusipirkti. Jo kompaktinio disko pavidale ir vienintelis būdas jį išgirsti, tai įsigyti iš mūsų tą albumą tiesiogiai, kol jo dar tiražo yra, arba ateiti į mūsų koncertus. Taigi, jeigu norite išgirsti pačias naujausias Mesijaus dainas, tai pasirodykite rytoj vasaros terasoje. Vasaros terasoje pastovė tas vaibas labai geras būna. Nežinau, kaip ir atrodo kiekvieno koncerto nuėjus, bet kažkoks toks vasaros vaibas jaučiasi, nes vieną eidamas prie vasaros terasą, kai pamatai tos vartus atidarytus, galvoji, čia kažkas vyksta, čia reikia užeiti. Kokiu dar koncertrėsi gal artimiausiu metu, kur žmonės dabar galės pamatyti? Na, jeigu žmonės nori pasidomėti mano muzikinę kartoteką, tai 16 birželio paviljone pagrosiu ir DJ setą. Ok, ką tai, grosiu? Pagrosiu, vat ką grosiu, dar sugalvosiu. Aš toks ne didžėjus, bet kartais pasidalinu savo klausomą muziką, kurios kaupiasi labai daug. Ok. Birželio 22 turėčiau pasirodyti Kaune, jei sutarsime iki galo, o kodėl ne?
bare, o jau birželio 23 Palangoje, Ražėje atidarysime sezoną. Žodžiu, per visą Lietuvą Mesijus taškosi, galima sakyti. Taip, transliuoju. Super, mūsų pietų pertraukai buvo Mesijus, ačiū, kad atvykai ir nuostabaus tau koncerto ir dar geresnės kūrybos. Iki.